Sveiki bičiuliai, su jumis dar viena naujo automobilio apžvalga laidoje Autopilotas ir aš, Gintenis. Ir šiandien jums papasakosiu apie vieną labai įdomų egzempliorių. Aston Martin visai nesenai išleido ne dar vieną sportinį kupę, o šeimai vežti skirtą SUV ir jis jau prieš jūsų akis. Štai čia Aston Martin DBX. Automobilis, kuris yra pagrindinis konkurentas tokiom transporto priemonėm kaip Lamborghini Urus ar Bentley Bentayga. Šis modelis rinkoje oficialiai startavo 2020 metų Liepos 9 dieną. Tai visų varomų ratų pavarą turintis prabangus visureigis. Ir taip sakau visureigis, nes automobilis iš viso turi 5 važiavimo režimus, iš kurių net 2 yra skirti važiuoti bekelę. Taip, šiuo Aston Martin tikrai galima nuvažiuoti nuo asfalto. Na, bent jau retkarčiais. O dabar informacija tiems, kas laukia skaičių. Mūsų išbandomas DBX po kapotu slepia 4 litrų darbinio tūrio V-formos 8 cilindrų variklį, generuojantį net 542 arklio galias ir 700 Nm. Maksimalus šio SUV kėbla turinčio automobilio greitis 291 km per valandą, o nuo 0 iki 100 automobilis įsibėgėja per 4,5 sekundės. Taip, čia šeimai vežioti skirtas SUV. Nuo kiek iki kiek sviruoja šio automobilio kainos internete nėra skelbiama, tačiau mūsų išbandomas modelis kainuoja tikrai nemažai. Norėdami įsigyti būtent šį automobilį turėsite sumokėti 210 tūkstančių eurų. Ir tai, automobilis jau pravažiavęs daugiau nei 15 tūkstančių kilometrų, tad už naują teks sumokėti dar daugiau. Pažvelkime į priekį. Grotelės žiauriai didelios, labai panašios į Aston Martin DB11, tik tai dar didesnės. Kaip ir ženkliukas, jis yra pats didžiausias kol kas montuotas į automobilius. O ant viršaus dar turim ir labai agresyviai atrodančias angas orui. Bet iš esmės automobilis man neatrodo agresyviai, jis man kaip tik atrodo džentelmeniškai. Ir jeigu agentas 007 darbui galėtų naudoti DB9 arba DB11, tai laisvalaikiu galėtų naudoti DBX. Žiūrint į šoną, turim 22 colių ratlankius, kurie jau bus standartiniai komplektacijai ir pažiūrėkit, kokio dydžio yra arka. Šalia jos yra orui praeiti skirtos angos, jos yra funkcionalios, ne šiaip dėl grožio. Šį kartą neturim jokių chromo apdailų, bet aišku, renkantis tokį automobilį galėtumėt pirkti tiek taip. O rankinėlės, kaip įprasta naujam modeliam, visiškai lygios su durelėmis. Jos atsidaro štai taip. Paspaudžiam ir atidarom. Ir mus pasitinka langas be jokio rėmo. O galinė dalis man apskritai atrodo seksualiausiai. Pažiūrėkit, milžiniškas spoileris, gražus bagažinės išlenkimas į viršų, dar labiau prispaudžiantis automobilį prie žemės ir siauri ir labai stilingi žibintai. Pavyzdžiui, dienos žibintai dega štai čia, o paspaudus stop žibintą užsidega ir vidurinė dalis, ir štai ši šoninė. O toliau dar žemiau turim duslintuvus, kurie abu yra tikri. Ir apskritai tiek duslintuvai, tiek visos orui praeiti skirtos angos šiame automobilyje yra tikros ir funkcionalios. Šaunuolis Aston Martin. Na, o kad jau esam prie galinės dalies, dar pasiklausykim, kokį garsą skleidžia V8. Na, o kaip teisingai pagaminti interjerą, šio Aston Martin kūrėjai kone pusę metų konsultavosi su savo automobilių pirkėjais. Jie norėjo, kad salonas būtų funkcionalus, patogus, prabangus ir tinkamas tiek mažo, tiek didelio ūgio žmogui. Pakalbėkime apie sėdynės. Na, visų pirma, jos labai gražios, pats salonas galėtų būti tiek juodas, tiek baltas, tiek kreminis, tiek rudas, žodžiu, įvairiausių daugybę pasirinkimų, šį kartais juodas, persiūtas raudonais siūlais, labai gražiai atrodo, viršuje dar turim ir Aston Martin ženklą, sėdynės minkštos, prilaiko iš šonų, valdomos elektra, šildomos, vėdinamos, turi atmintį ir laukiat, kol pasakysiu, kad jos masažinės. Deja, jos nėra masažinės ir tokios opcijos net neįmanoma užsisakyti. Dar norėt kaip dėmesį ir štai šią vietą. Čia yra puikus vairuotojo ir keleivio vietų atskyrimas su visais pagrindiniais valdymo mygtukais tiesiai po ranką. Na, o dabar dar pakalbėkim apie multimediją. Ji plačia ekranė, gražiai integruota, greit veikianti, vizualizacijos gražios ir viskas yra tvarkoje. Apple CarPlay Android Auto veikia su laidu, tačiau
Ekranas nėra jautrus lietimui, automobilyje už 200 tūkstančių eurų. Ir kaip man sakė vienas žmogus, turbūt nereiktų dėmesį kreipti į multimediją, reiktų dėmesį kreipti į tai, kaip automobilis važiuoja. Ir aš būčiau linkęs sutikti, jeigu tai būtų DB9 arba DB11, turiu menį sportinis kupai, iš tikrųjų skirtas važiavimui savaitgaliais. Tačiau čia yra SUV kėbulo turintis Aston Martin ir su juo mes nevažiuosim lenktynių trasai, su juo mes vešim žmonai darbą arba vaikus į mokyklą ir mes tikrai nelėksim. Todėl tokios detalės kaip multimedija yra labai svarbu. Trumpai parodysiu, kas po multimedija. Klimato kontrolės valdymas, iš Mercedeso pasiskolinti labai gražus ir prabangiai atrodantis mygtukai, sėdynių šildymas, vėdinimas, o štai čia žemiau, dar kaip minėjau, turim keletą pagrindinių valdymo mygtukų. Važiavimo režimo pasirinkimas, avarinis, juostų palaikymas, start-stop funkcijos išjungimas, parktronikai, galinė kamera ir mygtukas, kurio pagalba galėsit nuleisti automobilį arba pakelti viršų. O virš multimedijos dar turim ir pavarų perjungimo mygtukus. Man atrodo labai puikus sprendimas, nes sutaupyta vietos, o jie atrodo iš tikrųjų labai gražiai. Na, vairuotojo ekranas žinoma, kad yra skaitmeninis ir čia funkcijų tiek, kad net nepradėsiu pasakot, nes viską, ką sugalvosit, rasit ir rasit tokių dalykų, kokių net nesugalvotumėt. Ir čia, aišku, yra valdomos visos saugumo, greičio palaikymo, juostų palaikymo sistemos, kurių yra tiek daug, kad, na, tiesiog galėtumėt patraukti rankas nuo vairo ir nuvažiuoti nuo Vilniaus iki Klaipėdos, bet... Nesupraskit manęs neteisingai, visos kelionės metu reiktų rankas laikyti ant vairo. Dabar dar parodysiu dvi vietas. Viena gera, viena bloga. Gera ta, kad jeigu važiuojat prieš saulę ir kelias yra vingiuotas, pasisuka tai į vieną, tai į kitą pusę ir saulės švietimo kampas vis keičiasi, yra vienas skydelis, su kuriuo užsidengsite priekyje ir antras skydelis, su kuriuo užsidengsit kairiai pusėje. Labai patogu. Bet jeigu jums reiks pasidažyti savo veidą arba pasipudruoti nosytę, šitas veidrodėlis yra toks mažas, kad aš matau savęs maždaug va tiek. Tai to padaryti tikrai nepavyks. O dabar pažiūrėkim, kokia situacija yra gale. O čia situacija yra puiki. Mano kojom vietos labai daug, kaip visada sėdžiu iš paties savęs, mano galvai vietos irgi labai daug. Plius važiuodamas galėsiu gerėtis medžių viršūnėm per šitą stoglangį. Toliau, turim sėdynių šildymus, sėdynių vėdinimus, užrakinimą, atrakinimą, dvi USB jungtis, dvi niekam tikusis kišenėlės už priekinių sėdynių, turim didelį transmisijos tunelį, bet iš esmės perlipti čia tikrai nėra sudėtinga ir pėdom vietos tikrai užtenka ir manau, kad trys čia važiuoti tikrai būtų galima. Nu, per vidurį dar turim porankį su dviem podelių laikikliais, kurie neužsidaro ir savo alkūnę galime kišti taip. Labai keista vėlgi automobilyje už 200 tūkstančių. Bet jeigu važiuojam, pavyzdžiui, slidinėti, sėdynės pasidalina į tris vietas, susikraunam slidės ir važiuojam patogiai keturiesi. Čia skaitau, kad yra labai didelis pliusas. Nu, bagažinės talpa 632 litrai ir ji yra viena didžiausių, turint omeny pagrindinių šio automobilio konkurentus. Bet iš esmės ji nėra labai ypatinga. Pirmas dalykas, kuris man užkliūna, tai šis bagažinės uždangas. Jis nepakyla su bagažinė. Aš jo negaliu pakelti ranką ir vienintelis dalykas, ką galiu padaryti, tai tiesiog jį ištraukti ir kažkur padėti, nes po dugnu jis netelpa. Norėtųsi tiesiog sviest, bet jis per brangus ir aš to nedarysiu ir tiesiog jį padėsiu ant stogo. Antras mane labai erzinantis dalykas nėra nei vieno kabliuko pirkinių krepšeliam. Kaip taip gali būti? Aston Martin, man labai keista. Bet keliavom toliau. Yra tvirtinimų sunkiam kroviniui, turim originalų lietsargį. Turim dvigubą dugną su žiauriai daug vietos viduje, dar galim ir užsikabinti jį, kad būtų, na, turbūt turėtume galėtų užsikabinti, bet jis nepasiekė viršaus. Kaip nebebūtų, sėdynės atsilenkė mygtukų paspaudimu, tačiau jos kartais užstringa ir joms reikia padėti. Vėlgi labai keista automobilyje už 200 tūkstančių, bet aš padėsiu jom tą padaryti, kad pamatytumėt bendrą vaizdą. Bet kas man labai patinka, Aston Martin pagalvojo ir apie šuniukų savininkus. Vienas dalykas yra paketas, kurį galėtumėt papildomai pirkti tokį automobilį užsisakydami, jeigu turit šunį. Tada čia nusileistų gražus uždangalas, kažko galėtų šokti, būtų originalus Aston Martin gultas ir taip toliau. O šiuo atveju tiesiog turim porą mygtukų. Su vienu šiuo galim nuleisti automobilį žemyn, kad šuniukui būtų patogiau iššokti bagažinę. Tada pasikeliam į viršų automobilį, uždarom bagažinę ir keliaujam savais keliais.
Kadangi šis automobilis turi orinę važiuoklę, komforto lygis tikrai aukštas. O vos pajudėjus iš vietos, prasideda malonus plaukimo jausmas. Gulintis policininkai, šulinių dangčiai ar gilesnės duobės vargu ar jausis juos pervažiuojant. Važiuojant vingiuotais keliukais, įspūdis taip pat geras. DBX, nors ir sveria daugiau nei 2 tonas, puikiai stovi ant kelio ir posūkiuose stipriai nevirsta, taip suteikdamas sportiškumo ir paklusnumo jausmą. Na ir turbūt nenustebinsiu pasakęs, kad užmiesčio kelyje automobilis taip pat rodo aukštą lygį. Garso izoliacija puiki ir veiksmo už lango nesigirdi net prie labai didelio greičio, o puikiai pagaminta adaptyvi važiuoklė sukelia jausmą lyg sklęstume ant debesies, o nevažiuotume automobiliu. Į ilgą tarptautinę kelionę neabejodamas rinkčiausi šį modelį. Tiesa, man šiek tiek užkliuvo matomumas. Priekyje viskas gerai. Langai platūs, veidrodėliai dideli, todėl viską aplink matau puikiai. Tačiau galinis langas tikrai siauras, juolab ir valytuvo ant jo nėra. Aston Martin teigia, jog kėbulas padarytas taip, kad važiuojant oras tekantis aplink kėbulą visus vandens lašelius tiesiog nupūs ir galinis langas taps švarus. Okei, o ką daryti, jei automobilis stovi vietoje? Na ir pabaigai mano verdiktas. Kaipgi seksis naujajam Aston Martin DBX? Žinot, automobilis man patiko, jis stabilus, komfortiškas, puikiai valdomas ir juolab įspūdingai galingas. Ir be kita ko dar ir turi patį populiariausią šiandien SUV kėbulą. Manau, be jokių problemų šitas Aston Martin DBX taps pačiu populiariausiu ir geriausiai parduodamu Aston Martinu istorijoje.